Verslo sėkmė tikrai daug kas priklauso nuo pačio verslo centro ir infrastruktūros aplink. Jeigu bent vieno elemento trūksta, tada gali būti blogai vienam darbuotojui, tada kitam. Viskas turi būti tobula. Labai svarbu šiai dienai yra lankstumas. Tai tiesiog nori dirbti prie stalo, nori dirbti ant sėdmaišio, nori dirbti su komanda. Dabar yra nugalintis konceptas. Pastoviai ieškom naujų žmonių. Kai jau ta plėtra vyksta, tai yra labai sunku rasti plotą, kur galėtų visi sutilpti. Labai motyvuoja galimybė mokytis. Geriausi speakeriai, mentoriai, investuotojai. Kai susitinka skirtingų specialybių žmonės arba skirtingos įmonės, gali gimti pakankamai įdomus projektai, dėl ko ir darosi tokie bendradarbystės centrai. Ir Google'as ir Apple'as investuoja, stato didžiulius ofisus, kad tu net gali su dviračiu privažiuoti iki savo darbo vietos. Reikia žmonėms atrasti vietą, kur būtų galima sportuoti. Po sporto tu jautiesi daug žvalesnis. Nori veikti, tu nori daryti visokius gerus dalykus. Jeigu tu gali gauti maisto kažkokio įvairumo ten vienoje vietoje skirtingo, tai tik tai daro patrauklesnę vietą. Restorano aplinka tai perteikia tokį laisvumą. Viskas kursis aplinkui verslus. Jau dabar nebėra, kad mes nekilnojamo turto projektus darom. Mes labiau darome bendruomeniškumo pagrindu veikiančius objektus. Tu turi pergalvoti nuo iki. Uždarų erdvių mes ir taip turim, bet norisi kažkur išeiti, kad tai būtų gera, kad tai būtų žalia. Visai kitaip žmogus jaučiasi tenai. Ir tai turėtų būti miesto centre, nes vis tiek visas kultūrinis gyvenimas čia verda. Jeigu kalbant apie vienybės aikštę, manau, kad labai svarbi šitai erdvė ir jinai tiesiog pačiam miesto centre, pačiam miesto širdy. Keičiantis kartom, keičiantis lūkesčiam, keičiantis žmonėm, keičiantis tam tempui gyvenimo, tokių centrų reikia kuo daugiau. Wow, Lietuva, Kaunas. Statai bendruomenė. O tada gimsta labai gražus dalykas. Cotton says, oh, your daddy.
sveikiname visus su 29-uoju Kauno Jazz 2019 festivaliu. Muzika, ko niekad nebijojom nuo Kauno Jazz festivalio. Tai kaip pats profesionaliausias Lietuvoje. Pats festivalis, pats profesionaliausias, profesionaliausi muzikantai, aukščiausio lygio. Tiesiog neįmanoma, kad dar būtų galima pakviest, ko čia tik tai nėra buvę. Festivalį palinkėčiau eiti koja kojom su naujovėm, bet aišku, tie pasikeitimai, jie nėra iš karto padaromi, tai yra po truputį ir aš noriu, kad festivalis kaip ir dabar ir ateityje suburtų visų kartų žmonės, tiek mažus vaikus, tiek jau vyresnio amžiaus žmonės ir kad kartu galėtų jie džiaugtis čia Kauno Jazz festivalį. Time I was here, it was like 17 years ago, so it's a long time. So I've been coming here every year, once a year, and it's great. It's great to be here. I think I don't play jazz, I play my own thing, which is a combination of everything. But every time I play, the audiences here are fantastic, and I love it. I love it. I just love to be part of this. I think Jonas and Indre are doing a great job, and every year this venue is new, and I think it's beautiful. I mean, the whole ambience of the place is fantastic, and I just love it. I love the audiences, and I love Kaunas, so. Aš praktiškai, taip, kai būdavo pavasaris, laukdavo to pavasario. Kaunas Jazz, tu žinai, kas atvažiuoja, tu klausai tuos atlikėjus, tu žinai apie juos labai daug, tu žinai daug kompaktų ir tu labai gali mėgautis, gali susiburti su žmonėm, kurie irgi yra ieško tą patį, ko ir tu.
Country and people, Jewish people came all over the world to Israel once it was established, and with those people and the migration, everyone got to Israel with different traditions and you know, languages and music. Klondike is also where we are, where we want to be. Yeah. You know, our inspiration. Yeah. We mixed a lot of R&B music, R&B, rock and roll, jazz, with Ethiopian group, which is very, very unique, and languages. We have three languages in our music, so it makes it much more interesting, I think. Yeah.
so this is why it's all groovy and happy and like the whole world in one country, one music. It's amazing. Personally, 29 was a really, really important birthday. A lot of things happened when I was 29. And I think it is a matter of maturity, and but not as being old, more like understanding things about yourself, being more cool and letting go and not taking everything too seriously. And I think our music does it. But it will be much, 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 much better, much looser and fun when we'll get to 29. Faktinį diską ir tai yra speciali lėkštė, ant jos galima bus ir pagroti. Kaulinis porcelanas. Absoliučiai. Absoliučiai buvo netikėtas apdovanojimas. Tiesiog tai yra ant tiek malonu ir iš tikrųjų aš manau, kad viskas taip gražiai sutapo, kad ir mano albumo pristatymas, ir koncertas, ir dar toks tiesiog beprotiškai malonus siurprizas. Ir nu, tai yra tikrai, tikrai labai džiugu, tai yra paskatinimas dirbti toliau. Tai yra ne kažkoks tai nuopelnas, kurį tu jau, kaip ir lauras, kurį tu prisiemi, bet tai yra skatinimas dirbti toliau ir aš tikrai jaučiu, kad, nu, kaip sakyt, noriu būti labiau produktyvus ir noriu toliau kurti muziką. Kaip
festivalis keičiasi, matau, kaip keičiasi ir mano muzika, ir iš tikrųjų, nu, kaip ir laikas eina, bet yra džiugu, kad mes draugaujam su šitu festivaliu ir kad vis tik tai jisai atlieka savo misiją. Jisai atlieka savo misiją ne tik sukviesti žmonės, bet ir suteikti galimybę jauniems atlikėjams kaip aš pristatyti savo kūrybą, parodyti ir nu, tiesiog būti muzikoj, būti pastebėtam. Pasiruošę! Aš tavo kūnas, come on! Mano siela. Kartu mes viskas, nieks po vieną. Aš tavo kūnas, garsiau! Kartu mes viskas, nieks po vieną. Aš tavo kūnas, hey! Kartu mes viskas, nieks po vieną. Aš tavo kūnas, kartu mes viskas, nieks po vieną. Hey! Kartu mes viskas, nieks po vieną. Aš tavo kūnas, tu mano siela. Kartu mes viskas, nieks po vieną. Told me I was the one. You promised me the moon and the sun. Aš visą gyvenimą kūriau su skirtingais projektais ir grupėmis ir buvau jų dalis. Ir šiais metais Kaunas Jazz kažkaip mane pakvietė kaip jau tą solo atlikėją ir man buvo toks šiek tiek kaip spyris, kad padaryt kažką jau savo pagaliau, nes aš kaip ir dariau savo muziką, bet jinai buvo daroma mano kambary ir jos niekas dar iki šiol gal nelabai girdėjo. Ir dėl to man kažkaip tas toks spyris, kad pagaliau išeiti kaip vienai.
Tai jo, tai iš tikrųjų baisoka dėl to, bet ir labai, labai smagu. And they can boy, beautiful girl. Dancing for joy, and they can work. Shades of delight, poke up you. Aš visada esu tokiam galvojame, kas bus toliau, ką čia naujas kūrus, kur čia toliau judėti link. Kai pradėjau groti su Saulės Kliošu, su kuriuo mes čia ir pasirodėm pirmą kartą ir pradėjom važinėti į Kaunas džiazą kiekvienais metais, tai man atrodo, matydama tuos koncertus čia BDU salėje ir visur kitur, mane ant tiek jie įkvėpė, kad jie suformavo tiesiog mano visą pasaulėžiūrą ir mano skonį. Ir man atrodo, kad Kaunas džiaz buvo labai labai svarbus toks kertinis akmuo mano kaip vystymasi, kaip muzikantės vystymasi. Let the world know, let the world know, oh. Well, actually, it's funny because we were just looking at some old photos from the 80s, and the 80s was a great time for me. You know, my band became very popular in the early 80s, and then actually I sort of quit doing so much
you know, making Jeff Lorber records and touring, and I started being a session player. So from about 85 to 94, I just worked in the studios of Los Angeles as a studio musician, and that was really, really fun too. And but then I got back to doing what I'm doing now, which I like more.
Like this particular jazz festival, it's 29 years. It's beautiful that the people have been supporting it and that there are people working behind the scenes to make this happen, because music is so vital for community, for us, for life, and it's a beautiful thing. Going on stage without your ego, to try to make music that's just for the music, just only yes. for the music. And Bobby's such a good teacher in that way, and so I've been singing with him for about 40 years. So it's every time something completely new, which just tells you how much music we have inside of us. Because every concert is completely, completely different. You know, I think every one of us feels that if we can reach even one person in an evening and make them feel a spirit of joyfulness, a spirit of positivity, walking home and just feeling like there's another way, there's a new light at the end of the tunnel, we've done our job. Thank you, Kronos Jazz, for the opportunity to play. Thank you very much. Good night, everybody. Thank you very much.